Sveiki, finalinė LKL kovų belaukiant, pristatome dar vieną Back to School laidą, kurioje puikiai lietuviškai kalbantis latvis Kaspar Svetsvagers. Labas, Kasparai. Labas. Taigi, į Lietuvą atvykai gyventi, būdamas 17 metų. Taip. Tuomet lietuvių kalbos dar nemokėjai. Nemokėjau. Ir, bet vis dėlto nėra į tokią svetimą, latvių ir lietuvių kalbos yra kažkaip panašios, ar ne? Jo, ir čia nėra pirmą kartą, kad man kažkas užduoda tokį klausimą. Todėl galiu pasakyti, kad jo, yra labai panašios ir man buvo gal biškai lengviau išmokti. Ar lietuviškai prabilai be jokių papildomų pastangų, ar teko šiek tiek judėti? Teko šiek tiek judėti ir teko biškai eiti privatos pamokas, bet pagrindinė ta išmokiau būdamas bendraudavas su komandos draugais ir gyvendavom kartu Kaustoj, gal žinot tokį vietą, nežinau, bet jo, daug šnekėjom ir daug man reikėjo iš pradžių suprasti, ką jie kalba ir kažkaip išmokau. Ir kaip sekėsi pritapti mūsų šalyje? Nebuvo sunku, nes Latvija ir Lietuva ir labai panašus, ir žmonės panašus, parduotuvės panašus, čia viskas labai panašu kaip Latvijoje. O galėtum teikti, kad Kaunas tavo antrieji namai? Jo, aišku, aš jau kažkada sakiau tą dalyką ir galiu pasakyti, kad jo, Kaunas mano antrieji namai. Labai džiugu. Na, dabar apie mokyklinius laikus. Tai kokie pirmis trys daiktavardžiai tau šauna į galvą, kaip išgirsti žodį mokyklą? Matematika, latvių kalba ir geografija. Įdomus pasirinkimas. Ar buvai geras mokinys, ar vis dėlto priskirtum save prie padaužų? Ne, aš, man atrodo, buvau geras, nes mano tėvas visada norėjo, kad aš gerai mokindavus ir man visada sakė, jeigu aš galėsiu žaisti krepšinį tik tada, jeigu gerai mokysiu. Tai. Supratau, tai stengiasi mokintis, kad galėtum žaisti. Jo, jo, jo. Ar esi prikvietęs mokykloje šunybę? Iš tikrųjų, nelabai. Buvau geras, kaip pasakyti, studentas, ne studentas, bet mokinys ir nedariau tokius blogus dalykus kažkokius, buvo geras. Labai gerai. Ir kuri pamoka tau buvo įdomiausia? Išskyrus kūno kultūrą. Ne, iš tikrųjų matematika man labai patiko, nes ir man ten normaliai sekėsi ir jaučiu iki 10 klasės turėjau ir gerų, kaip pasakyti, pažymus, jo. Tai mes turim muzikantą, Renaldo, tave matematiką, visiems kitiems kūno kultūrą. Ar teko mokykloje dėvėti uniformą? Ir patiko ar nepatiko? Ne, pas mus Latvijoje kažkaip tokie dalykai nėra. Esu girdėjęs, kad Lietuvoje būna, bet pas mus Latvijoje galėjome eiti kaip norėjom. Supratau, neblogai. Visai pavyzdžiu. Ir ar palaikai ryšius su bičiuliais iš vidurinės mokyklos? Iš tikrųjų, aš turėjau vyresnių draugų, su kuriais aš žaidžiau krepšinį kartu. Ir jie eidavo į tą patį mokyklą, bet ne į mano klasę. Todėl iš klasiokų neturiu labai daug gerų draugų, bet iš mokyklos laikų turiu. Na ir paskutinis mūsų klausimas, tačiau svarbiausias, ko tave išmokė mokykla? Ko man išmokė mokykla? Nu, daug dalykų išmokė teisingai gal šnekėti latviškai. tiek pat išmokau anglų kalbos ir daug smulkmenų ir kitų dalykų. Ta pati geografija, kaip viskas vyksta ant šito pasaulį, tai jo. Vertėjo. Vertėjo. Ačiū tau labai iš pokalbį. Ačiū. Ačiū, kad buvote kartu. Atsisveikiname iki kito karto ir tikimės jūsų palaikymo svarbiausiose LKL kovose. Iki!